Konservatorių frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė paskirta švietimo, mokslo ir sporto ministre. Dabartinis socialinės apsaugos ir darbo viceministras Vytautas Šilinskas paskirtas ministru. Jų skirimo dekretus prezidentas Gitanas Nausėda pasirašė šįryt. Politikų kandidatūras prezidentui premjerė Ingrida Šimonytė pateikė praėjusią savaitę. Naujieji ministrai pareigas eiti pradėjo šiandien ketvirtadienį po prisigdinimo Seime. Švietimo ministerija nuolatinio vadovo neturėjo nuo balandžio, kai atsistatydino Gintautas Jakštas. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė dėl įtartinų asmeninių ryšių iš pareigų pasitraukė anksčiau birželį.